Seimo tribūnos, pradėdami posėdžius ir nurodydami darbotvarkę kitus dalykus. Tai jeigu mes prieš jums pradedant žodį paprašytumėm va tuo varpeliu, kurį mes gavom dar iš Danų kolegų dar prieš įsikūrimą mūsų asociacijos, su ta nuostata, kad šitas varpelis turėtų skambėti ypatingom progom, kada susirenkam visi, kada sprendžiam svarbiausius klausimus. Tai jeigu būtų patogu, jeigu būtent Seimo pirmininkas nors kartą per 26 mūsų organizacijos gyvavimo metus atidarytų mūsų generalinę asamblėją, mes būtumėm didžiai dėkingi. Na ir tada prašysim pasisakyti. Prieš 11 metų ir 1 savaitę pirmą kartą skambinau mažesnių skambučių. 525 auditorijai pagal seną numeraciją, pagal naują numeraciją, nežinau, 505 kokiam. Tai labai maloniai priminėt man, ką veikdavom čia ir kodėl esame čia. Labai gaila, kad gavau rezoliuciją tik dabar, tai arba gal gavau, bet nemačiau jas. Tai norėčiau kalbėti apie tai, kad šiandien turbūt pakvietėte mane sveikinimo kalbai. Tai jeigu sveikinimo kalba, tai turi būti priežastis su kuo sveikinti. Kai sveikiname su gimtadieniu, tai visada sveikiname su pasenėjimu. Nežinau, ar tai yra priežastis sveikinti, bet visi sveikina. Kada susirenka žmonės sprendžiantys miškų klausimus, tai manau, kad irgi yra didelė priežastis sveikinti su tuo, kad renkasi tam, kad būtų sprendžiami klausimai. Mes turbūt visada galim galvoti apie tai, kad daug kas gal Lietuvoje mano, kad išmano apie miškus. Ir jau jūsų įžangoje, profesoriau Edmundai, buvo pasakyta, kad dažnai žmonės galvoja, kad jie išmano. Ir aš šiandien galvodamas apie tai, ką aš čia turėčiau pasakyti, aš taip pat esu privataus miško savininkas ir labai tą mišką noriu mylėti, neliesti, nes tai mano senelių miškas ir sakiau, aš jį saugosiu ir tegul jis būna toks, bet jis pats griūti pradėjo. Tai galvodami žmonės, kad išmano apie mišką, dažnai padaro daug klaidų. Ir tada galvojau, kad tikriausiai pas mus didžiausios problemos miške tai yra mūsų galvose. Mūsų turiu omenyje plačiaja prasme visų Lietuvos žmonių. Ir tie, kurie išmano, ir tų, kurie mano, kad išmano. Tai psichologinės tos arba galvos problemos, jos visada turbūt kaupiasi ir jos surenka kritinę masę, kuri pradeda valdyti ir sakyti apie problemas taip, kaip patys mano, kad jas supranta. Sakysiu labai paprastą pavyzdį. Nežinau, man reglamentas yra, kiek aš laiko? Ne? Tada kalbėsiu. Pasakysiu paprastą pavyzdį. Dar iš Rėžinio kaimo yra likę mano irgi senelio miško 1 hektaras. Jo plotis to Rėžio yra 40 metrų, ilgis yra ten atitinkamai turbūt 100 ar kažkiek tai. Ir iškirto vienas kaimynas plynai ir iškirto kitas kaimynas plynai. Aš noriu nekirsti mišką, bet jis pats dabar griūva. Ir kada takas nugriuvo, suvežė žmogus į kiemą ir man paskambino ir pasakė, iš tų nugriuvusių 6 rąstai apatiniai yra supinti ir juos reikia išmesti. Nu, kitaip sakant, malkom. Tai aš vėl grįžtu prie to, kad kada žmonės kalba apie tai, kad reikia daboti miškus, saugoti juos, tai turbūt mums reikėtų irgi galvoti, ar žinom, ką darom. Prieš 2 savaitės kalbėjau Berlyne su Vokietijos žaliųjų partijos vadovais ir jie yra aplinkos komiteto pirmininkė. Ir man turbūt pasisekė, kad kalbant su jais pasakyti jiem tokį dalyką, kad mes kartais galvodami, kad mes saugom, mes kenkiam. Ir kaip pavyzdį aš jiem daviau Belovežo girią. Turbūt visi pernai girdėjom, kad buvo kertama Belovežo giria. Prieš 9 turbūt metus buvau Belovežo girioje ir gamtininkas, biologas mus 7 valandas vežiojo su arklį, mes pasisamdėm ir jį pasisamdėm. Ir jis mums pasakojo apie tą girią, kaip iš čia nieko negalima išnešti. Paėmėm šapelį, tai šapelį iš rankų paėmė ir padėjo atgal. Bet gulėjo baltoji, paprastoji eglė turbūt, Picea aglės, ne? Ir jis sakė, tai yra šiaurinė eglė, bet kada pasakė lotynišką pavadinimą, supratau, kad tai ta pati eglė. Ji gulėjo iškastas visom šaknim, bet dar gyva. Ir aš prisimenu 93 metų turbūt, kada buvo tie viesulai, kada išvertė daug miškų ir kada pasidaro nuo tos kinivarpos. Ir aš jam pradėjau pasakoti apie tai, kad jūs neišnešdami medienos tam Belovežo girio žmogui, sakau, jūs jeigu jos neišnešit, jūs pridauginsit kenkėjų.
Jis sako, mes iš čia nieko negalime išnešti. Pernai jie kirto, praėjo beveik 10 metų, jie labai smarkiai nukentėjo. Lygiai mes puikiai žinome, ne Kamšos draustinis, kas buvo paskutinį kartą Kamšos draustinyje. Nežinau, iš tų kas vietiniai, tai Edmundai turėtumėt nueiti ir pažiūrėti. Kai aš pamačiau, kad bebrai nuvarė medžius ąžuolą, 80 cm ir nežinau, ką turim saugoti, ąžuolą ar bebrą. Ar tą vandenį, kuris pakiltų miške ir užtvindytų. Aš mačiau 36 metų nuotraukas tos pačios Kamšos, tos paties Kamšos miško. Tai ištisas buvo eglynas iš lėktuvo darytos nuotraukos. Dabar eglės yra viena ten, kita ten. Po 93 metų tų išvartų taip pat ten labai smarkiai praretėjo, bet po to irgi džiaugiau. Tai vėl sugrįšiu prie to, kad vokiečiam man pavyko išaiškinti ir jie klausėsi turbūt valandą laiko apie tai, kaip mes norėdami gero padarom kartais blogo. Ir tikiuosi, kad šitas susirinkimas ir šita konferencija ir yra skirta tam, kad mes ateičiai galėtume daugiau žinių perduoti žmonėms, kurie nelabai žino, ką daro, arba nori daryti, arba nori, kad niekas nebūtų daroma. Tai todėl galvoju, kad tie visi miško broliai, kurie čia yra susirinkę, ir tie, kurie nori būti miško broliai labai iš vidaus, reikia jiems visiems mums, reikia vienytis. Mes visi visada jausdavom daugiausia laisvės miške. Netgi laisvės kovos būdavo miške. Ir tie žmonės papuolė į mišką, galvoja, kad jie papuolė į laisvę. Tačiau yra visokios ribos ten. Bet švietimui ribų nėra. Ir manau, kad mes visi turėtume turbūt galvoti apie tai, kad mes savo žinojimu dalintumėme su tais, kuriem to žinojimo galbūt trūksta. Ir kad nekenktume norėdami gero. Ir mano pati idėja buvo to susitikimo ir to kalbėjimo. Pasakyti, kad mes turėtume vienytis. Aš džiaugiuosi, kad Miškininkų sąjunga jau sėdi kartu su privačių miškų, kaip asociacija? Lietuvos miškų asociacija. Kad galų gale mes turime galvoti, kad 30% arba trečdalis Lietuvos teritorijos, už kurią esame atsakingi, turėtų būti prižiūrima tų žmonių, kurie išmano. Turėtų būti tų žmonių problema, kurie žino, o ne tik tai tų žmonių, kurie ateina ir pasako. Šiandien gerą pavyzdį pasakė apie juodųjų gandrų gandralizdžius. Mes tą projektą žinojom 300 gandralizdžių, per 3 metus ant vieno buvo nutūpęs juodasis gandras. Projekto rezultatas buvo dėja toks. Tai manau, kad tos problemos, jos turėtų būti nekuriamos, jos turėtų būti sprendžiamos. O tam, kad būtų sprendžiamos, žmonės turi turėti daug daugiau žinių. Mes turime šviesti, pradedant jaunimu, jie aktyviausi laisvės kovotojai. Jiem reikia įdiegti visą tai. Mes kalbame iš vienos pusės apie miško valgymą, iš kitos pusės apie miško nejudinimą. Mes kalbame apie gyvūnų išsaugojimą, iš kitos pusės mes nesaugome medžių. Tai ką mes saugome ir ko nesaugome? Atėjo laikas, kai žmogus nesikišti į gamtos reikalus negali. Ir Natūra 2000 yra gal labai geras projektas, bet jis negali trukdyti tiem žmonėm, kuriem trukdyti gali. Todėl aš šiandien turiu pasakyti, kad premjero patarėjas jums pasakys turbūt kelią į gerasias žinias. Aš susilaikysiu nuo tų pasakymų. Jūs viską tą galėsite išsakyti. Bet vyriausybė yra tokia, kuri nori žinoti tas problemas ir nori spręsti. Aš premjerui pažadėjau nupjauti nuo kiekvieno kelmo su pintimi po vieną ribę, kad jis nešiotųsi žmonėm rodytų, kad laiku neiškirstas miškas supuvo stačias ir mes jį praradom. Mes praradom, Lietuva prarado. Mes nepraraskime miškų, mes saugokime juos su galva. Ačiū už tai, kad klausėte ir dėkoju už man skirtą laiką.